Taigi, treneris, sakykite, kas nulėmė vis dėlto komandos pergalę tomis paskutinėmis rungtynių sekundėmis? Nu, manau, žaidėjo atsidavimas kovoti iki galo ir nepasiduoti. Sakiau, bus sunku, reikės kantriai žaisti iki paskutinių sekundžių. Nu ir vaikinai suprato, išpildė viską. Ar tai, jo komanda nepralaimi čia Gargžduose, yra sirgalių nuopelnas? Nu, manau, kažkiek taip. Galbūt ir namų sienos. Geriau čia žaidžiam patys net. Retai šiandieną atakavote iš trijų taškų zonos, ar toks ir buvo išankstinis planas? Kaip varžovai davė žaisti, bandėm daugiau žaisti per didesnius žmonės. Aišku, gal nesisekė iš tolio, bet kitur kažkur geriau pasisekė. Ar šiek tiek palengvėjo finalas, kuomet dėl pražangų iškrito du varžovų lyderiai? Nu ir aš akcentavau, kad žaiskim per didelius, nes jie vienas iškrito, viskau dar. Nu kažkiek, nu nėra lengvų rungtynių, nebūna finalus, reikia žaisti ir kovoti. Taip ir likot nenugalėti šį sezoną čia Gargžduose, ar čia atmosfera tokia įspūdinga ar sirgaliai, ar tiesiog lankai pažįstami geriau? Matyt, lankai pažįstami geriau, iš tikrųjų turim tokį, galbūt būrį 20-30 tik tai žiūrovų, kurie visada susirinka, bet visą laiką, jeigu būna kokia didesnė šventė, tai čia būna, kad dažnai netilpa. Visas miestelis berods eina. Šiandien iš dalies pavyko neutralizuoti keletą varžovų lyderių. Ar akcentavote gynybą, tarkim, prieš tą patį Lauryną Balkūną prieš susitikimą? Na, Laurynas Balkūnas mums jau iš seno, jau nuo vasaros gerai pažįstamas, kadangi su juo kartu žaidime vienoje komandoje. Dalyvavome tarptautiniame turnyre Prancūzijoje. Ir nežinau, galbūt tai mums padėjo būtent su juo susitvarkyti, nes šiek tiek labiau pažinome jo pačią žaidimą. Rungtynių pabaigoje ta pergalė vos neišslydo iš rankų, kas vis dėlto leido ją išsaugoti? Na nežinau, turbūt išlaikėme susikaupimą paskutinėmis minutėmis ir kai jau buvo likusios tos 2 sekundės, kai jau buvo ta finalinė ataka, jau visi žinojome, kad greičiausiai pas tą mūsų jau pažįstamą Balkūną jis kamuolys ir bandėme susitvarkyti iš karto. 2 sunkios rungtynės per 2 dienas, ar jėgų tose paskutinėse minutėse buvo užtektinai dar? Iš tikro, tai jau vakarykščių varžybų intensyvumas prieš Vilniaus komandą labai išsekino. Šiandien ryte jau apšilimo netgi metu jautėsi, kad vakar žaidėme tikrai labai sunkias rungtynės. Bet galų gale šiandien maždaug trečiam kelnie visi kažkaip bendrai sutarėm, kad įvyko toks persilužimas. Iki antro kelnio galo visi jautėmės pavargę, bet į trečią kelnį išėjom energingesni negu varžybų pradžioj. Na ir kas vis dėlto buvo tas pagrindinis raktas, tas pagrindinis akcentas šiandien nulėmęs pergalę? Užsidegimas ir noras padovanoti kažkada pirmą vietą Gargždams, nes tokio lygio turnyre Gargždai niekada nėra nugalėję.